Sveiki visi, su mes sveikinusi, aš Bartas ir šiandien sveikinusi vėl prieš jūsų kamerą su savo negražiu veidu, bet nenukrypkime nuo temas ir šiandien sveikinusi su jumis, dėkodamas jums, kad pasiekėm pagaliau 6000 prenumeratorių, hebra, 6000, plojam, hebra, plojam. Nadėl, žiauriai, dėkui visiems, aš sakau, eik tu savo, iš tikrųjų, nesitikėjau, kad kada nors aš pasieksiu 6000. Taip greitai, atrodo, va, mėnesis buvo, ar 2 mėnesiai, nu, nesvarbu, kad kažkur tokio laikotarpio turėjau 4000 prenumeratorių, o dabar jau 6000, tai žiauriai dėkui jums, hebra, kas mane žiūrit, kas mane palaiko, tai aš jum iš širdies žiauriai atsidėko noriu, ir kadangi aš praeituosi, kai 5000 pas 4000 nepadariau giveaway, dabar padarysime giveaway. Ir ką darysiu giveaway, tai bus Counter Strike žaidimas, kol kas toks minimalus giveaway. Nes bus 10000 prenumeratorių, patikėkin manim. Va tada tai bus giveaway, va tada tai. Jo, padėsim Counter Strike žaidimo giveaway ir darysim dabar šiek tiek kitaip, nei mes įpratę buvom daryti. Taigi, viso ko reikėsim padaryti, tai tiesiog turėti Instagram, savo Instagram account. Ir dabar pasakysiu, kaip. Dabar pasakysiu, kaip reikia žingsnio prieiti prie to giveaway konkurso dalyvavimo. Taigi, pirma, ko jums reikia turėti, tai turėti Instagram akauntą. Manau, dauguma jūsų turi tai. Andra, pafollowinti mane Instagram'e, bus description'e viskas numesta ir galėsit mane ten rasti. Ir trečia bus tokia kombinacinis toks trečias dalykas, bus reikės palaikinti mano postą ir pakomentuoti, kodėl jūs norite laimėti CSGO. Taip, aš įdėsiu postą, kur tiesiog bus konkursas pats vyks. Ir iš random komentatorių tiesiog vieną išrinksiu random būdu. Ne tokio nuomonė bus geriausia laimėti, bet tiesiog random scrollinsiu pilytę. Pam, pagavom ir tas žmogus bus nugalėtas. Taip. Tiesiog sakau, 3 punktai, kuriuos jums reikės padaryti, labai paprasti, būtinai palaikinkit, pakomentuokit, pafollowinkit mane ir turėkit Instagram account iš vis. Ir jo, tokiais būdais galite daug accountų prisikurti, pafollowinti, čia jūsų fantazijom galima, aš nežinau, ašgi nežinosiu jūs ar tas pats accountas ar ne, bet tiesiog sakau, kad toks bus mano konkurso laimėjimo būdas. Taigi, norėjau tiek padėkoti dar kartą, norėjau žiauriai tiksliau padėkoti, kad pasiekėm 6000 prenumeratorių. Hebra, ir mes nesustojam, mes jau judam, jau turim virš 6100. Tai kas yra fucking labai greitai, atsiprašau, nusikeikiu dabar, bet jo žiauriai fainai yra. Dabar kitas giveaway bus iš anksto, pasakau apie kitą giveaway. Jisai bus, kai 10k pasieksim. Kai 10k, tada bus didysis giveaway. Nenoriu spoilinti nieko, kaip kas bus, bet bus, patikėkit manim, tikrai. Tikrai bus toks išskirtinis giveaway. Ir iš karto, kad klausimai nekiltų komentarė, tai giveaway bus laimėtojas skelbiamas kažkur po mėnesio. Negaliu tikslios datos pasakyti, nes kaip pasakau, dažniausiai tuo laiku nepadarau. Nugalėtojo tai tiesiog kitą mėnesį, kažkur po mėnesio gal bus, gal šiek tiek greičiau, gal šiek tiek vėliau, nežinau. Bet todėl linkiu jum mano kanale būti aktyviem ir pamatysite, ar jūs laimėjate giveaway, ar nelaimėjate giveaway. Taigi, su jumis buvo aš Bartas, norėjau jums padėkoti dar kartą už 6000 prenumeratorių, noriu palinkėti jums sėkmės giveaway konkurse ir visiems sakau, viso gero!